labai smagu laimėti, iškovoti pirmą pergalę. Noriu padėkoti žiūrovams, kurie gausiai atėjo šiandien palaikė. Ypač smagu stebėti tokį jaunimo būrį, kurie tenais šūkavo, palaikė mus. Ačiū jiems labai. Ačiū visų pirma savo vyrams, kurie įsiklausė, sukovojo, nepasimetė ir reikiamų momentų sutvarkėm reikalus. Tai labai dėkui. Mums šita pergalė yra labai svarbi dėl to, kad jinai pirma, bet jinai dvigubai svarbi, kad mes patenkam į kitą etapą. Mums papildomos varžybos yra labai svarbios augimo procese, nes turime nemažai jaunų žmonių. Galėsime juos apšaudyti, naudoti, tai labai svarbu. Ir pirmoje rungtynių pusėje, po to ir jau po pertraukos kelis kartus jis pavykdavo pabėgti 7-9 taškais, bet varžovis vis sugrįždavo. Kas leido galiausiai perlaužti tas rungtynės? Kantrybė. Kantrybė leido perlaužti, aš sakiau, kantriai einame, darome ir padarysim. Tą mes ir padarėm. Iš tikrųjų galėjom porą kartų perlaužti, bet ant greito, kaip gali sakyti, ir perskubėjom, praradom tų porą kamolių, bet jeigu būtumėm įvykdę tą greitą, tai būtumėm pabėgę. Deja nesigavo, tas bangavimas yra ir jaučiasi pas mus, bet džiaugiuosi, kad gale pavyko perlaužti. Apie tritaškius dar taip norisi paklausti. Domarko 4-6 turbūt labai nestebino. Kiek stebina Jaylen Washingtoną 3-3 taiklus? Irgi nestebina, nes jisai pataiko, kaip tik šiandien ryte šnekėjom, kad tu turi mesti su confidence ir viskas. Ta jis ir padarė šiandien. Nereikia kreipti tos statistikas, tai praeitis yra. O kas liečia tritaškius, tai jo, šiandien kažkaip neblogai sekėsi mums ir pagrindinę užduotį padarėm, kad atėmėm iš jų tritaškius. Grįžtant prie Dominiko Domarko, antros rungtynės jau ir Šiauliuose pasimatė, kad atrodo nemažai naudos turėtų duoti. Šį vakarą irgi geros rungtynės. Kiek daug jums reiškia, kad turit komandai Domarko? Labai daug. Vienu žodžiu čia yra solidumas ir viskas. Čia nieko nėra, ką čia daugiau komentuoti. Išleidi, padaro savo darbą. Gerai skirsto kamuolius, gerai žaidžia pikenrolą ir šiaip jau patirtis nemaža. Apie solidumą, atrodo, Doko Šaličius šį vakar ne visiškai optimalios formos, bet jį, manau, neblogai pavadavo tiek Bergaudas, tiek Gadiliauskas. Kokį įspūdį paliko? Tikrai neprastas vidurio polėjai toks žaidimas. Tai nieko, nu, kad čia vienas varžybas vienas sužaidžia, kitas varžybas kitas sužaidžia. Nu, nieko čia tokio, kažkokio daug nežiūrim. Gerai, kad įėjo tie kiti du sužaidė. Nes Džioko dar žaidžia ir su trauma, iš tikrųjų, turint rankos didelį guzą, tai jam skauda. Dešinė ranka kaip tik. Arnas Adomavičius šį vakar nerungtyniavo, ar traumą turi kažkokią, ar tiesiog jūsų toks sprendimas? Ne, sprendimas tokia rotacija šiandien. Paskutinės rungtynės Adomavičius irgi su Šiauliais atrodo tik 3 minutės. Kur matot jo tas problemas galbūt šito sezono pradžioje? Nu, nieko kokias problemas. Jaunas vaikis, dirbam, stengiamės, nieko čia tokio baisaus dar. Tiesiog yra taip. Mintis liūdnas, iš tikrųjų labai gaila, kad pritruko fizinių jėgų ir neišėjom į Karaliaus Mindaugo taurę. Tai liekam su vienu turnyru LKL. Tai mums, kaip sakykim, kaip naujai komandai labai buvo svarbu žaist toliau ir kuo daugiau rungtynių turėti. Deja, yra taip, kaip yra. Kaip manot, kokios didžiausios priežastys, kad nepavyko išsaugoti tos turėtos persvaros, kurią įgyjot pirmosios rungtynės? Na, aš grįšiu atgal, iš tikrųjų vėl mes sugriuvom, gal likus 2 minutėms, sakykim, buvo -6 taškai, dar buvom rungtynėse ir paprasčiausiai turbūt nuovargio fazėje pametėm koncentraciją, leidom įmesti jiem lengvus taškus, patys priėmėm blogus sprendimus polėme ir Prienai pabėgo, tuo pasinaudoja. Šį vakar be Karolio Guščiuko rungtyniavot, kokios to priežastys? Na, nusprendėm, kad mūsų keliai įsiskiria, tai... Viskas aišku, Robertas Keliačius tik 4 minutės šiandien žaidė, jo šį sezoną daug rungtyniaujančių nematom. Kiek trūko šį vakar būtent tos gilesnės rotacijos, ilgesnio suolo? Tai va būtent mum ir trūksta eilė rungtynių, sakykim, nedaug, trūksta tos rotacijos, plus Urbonas negali praktiškai žaisti, tai iš čia dar ačiū jam, kad kažkiek išėjo padėjo, bet šiaip jaučia nugaros skausmus, Mindaugui Stašiui pradėjo raumenį traukti, tai likom realiai su 6 žaidėjais ir sakau, ko pasekoje iš tikrųjų pritrūko fizinių jėgų. Tai apie pasistiprinimą negalvojat? Galvojam iš tikrųjų, bet nevyksta taip greip, kaip norisi.
Dar grįžtant prie rungtynių, tai patrodo ne pirmas kartas, jau kai Giedrius Staniulis greit prisirenka asmeninių pražangų, kiek tai išmuša komandą apskritai žaidimą? Na, labai išmuša, tai Giedrius yra mūsų pagrindinis vidurio polėjas, tada aišku, mes netenkam agresijos du prieš du žaidime šiek tiek. Aš nesakau, kad Šarūnas visai netlieka to darbo, bet Giedrius yra mūsų pagrindinis vidurio polėjas ir tikrai lemiamis momentais norim, kad jis būtų aikštelė ir dalyvautų paskutinėse atakose. Prienai šį vakarą nebūdingai savo gerai metė tolimus metimus. Jaylenas Washingtonas prieš tai sezone prametęs visus 11, šį vakarą pataikė 3 iš 3. Kiek galbūt rizikavot kai kuriuose vietose prieš varžovų tos, sakykime, silpnesnius metikus? Na, rizikavom minimaliai, iš tikrųjų, man taip pat buvo surprizas, sakykime, tie iš 3-3 pataikyti metimai, bet toks krepšinis yra toks dalykas, reikia laisvam įmesti. Aišku, plus labai sustiprėjo Prienai atėjus Domarkui, kuris 4 tritaškius berods įmetė, tai tie taiklus tritaškiai metimai mūsų ir pražudė, sakyčiau.